Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki visi mėly ir mylimi NBA fanai, su jumis laida apie nealkoholinį švyturio alų, sporto ir laisvalaikio prekes, parduotuvės sil.lt, su kodu 3GUS15, Justinai palinksėk, ar žinai, nežinau. Buvo 3GUS20, tai tikrai, tikiuosi spėjote pasinaudoti, o dabar, ar veikia ar ne, turėtų veikti 3GUS15, jeigu neveikia, jūs veskit vienai par kitaip, kad jų Google Analytics stebėtų, kad žmonės visgi bando, eina ir perka. Žodžiu, sporto ir laisvalaikio prekės, sil.lt, su kodu 3GUS15 ir dar mes esame apie NBA krepšinį. Laidos pavadinimas yra 3GUS2, aš Jovaras Kanas, čia mano kolega Rytis Višniauskas. Sveikas, Ryti. Labas rytas. Labas rytas, Rytis sako pirmą valandą dienos. Kažką norėjau pasakyti... Ir dabar, blema, pamiršau, ką aš norėjau pasakyti. Krepšinis. Sabonis. Krepšinis, Sabonis. Štombergas. Lietuva. Štombergas praplikęs, man plikimas. Ne, ne. buvau pas dermatologą, trichologą. Mhm. Yra diagnozuotas plikimas. Sveikinu visus vyrus, perkančius minoksidilį ir finasteridą. Stoju į jūsų gretas ir žiūrėsime, kaip tai veikia. Man svarbiausia, kad tai nebūtų vėžio ženklas. Aš galiu ir praplikti, kad tik tai nebūtų susijęs su mirtimi, kaip aš kartais galvoju. Nes dar nugara pradėjo, baisiai skaudėjo paskutinės dvi dienas, aš pragulėjau iš esmės lovoje, kur aš turiu dvi išvaržas nugaros. Kakle, bet šita buvo naujai kažkoks, naujas skausmas, vidury, kur pradėjo per visą... Tai galvoju, čia tas linkimas su nugaros kausmais yra susiję, persidengę simptomai, kaip sakant. Čia GPT sakė, kad nedaug šansų yra, kad tai yra mirtino vėžio padariniai. Bet kreipkis į savo vietinį gydytoją, tai kreipiausi, dėl plaukų jau buvau. Kitą savaitę einu pas šeimos gydytoją, kad man paaiškintų, iš kur yra šitas nugaros kausmas. Dėkui mano šeimos gydytojai iš anksto, kad jis yra pakanti man. Kaip tavo ryti savaitę? Viskas gerai. Viskas gerai, super, fantastika. Ai, norėjau, prisiminiau, šiaip ką norėjau pasakyti, visiškai ne savo bėdas norėjau šiandien, bet kad realiai dabar yra tai jau tokia tikra pirmoji mūsų sezono laida. Nors aš mano dokumentuose, tai čia jau yra trečia, penktojo sezono laida. Bet šita jau yra tokia, kur na, jūs savaitgirį laidą žiūrėsite, šeštanį, sekmanį, na, kas nors gal ir vėliau savaitės eigoje, ir kitą savaitę jau sezonas prasideda, ir kai mes rašinėsim dar kitą laidą, tai jau mes galėsim pakomentuoti, nenai ką matėme pirmose sezono rungtynės. Anyway, 2023-2024 metų NBA lygos sezonas čia, ir pradėkime nuo to, ko mes tikimės iš lietuviškų komandų šitame sezone. Ir aš daug pašnekėjau jau ryti, duodu tau žodį pradėti ir aš žiūrėsiu ir turėsiu ką pridurti. Iš lietuviškų komandų, iš Kingsų testinumo, play-offų, gal kažkiek net geres pagerintos gynybos lyginant su praeisiais metais polime pas juos kaip ir taip. Viskas buvo neblogai. Tikiuosi, kad pavyks įlieti į komandą kažkiek tai ir Sašą Vezenkovą parodyti NBA. Pagrindė tiek, mažai pasikeitus komanda, išlaikytas visas likęs tas pas brandolys, tai pernai jie, sakykime, viršio lūkesčius sugražino pagaliau sakramentai atkrintamasias varžybas po kiek ten 17 metų laukimo šį sezoną, tai jau lūkesis yra toks, kad jie be pleino būtų tiesiog atkrintamosiuose, tai mano tikslas jiem būtų top 6 vakarų konferencijoje, labai stipri, sunki konferencija. Tai manau, kad bet kuri iš pirmų 6 vietų būtų gerai, bet aišku, namų aikštės pranašumas pirmam bent jau etape būtų iš vis tobulo. O Valančiūno pelikanams... Palauk, aš apie Kingsus pridėsiu, tada pats gerai.
Man irgi panašiai atrodo, aš šiaip norėčiau, nu vien dėl to, kad, žinai, nedžingsinti, kaip neužkeikti, kaip būtų galima pasakyti komandos, vėl norėčiau žiūrėti į šitą sezoną, na, gan panašiai, kaip ir į praėjus, nu tiksliau, praėjusim lūkesčiai iš vis buvo mažesni, bet kad play-in turnyras tikrai irgi nebūtų jau kažkokia katastrofa Sacramento Kings komandai. Pirmiausia, tai na, jie nebenustebins varžovų, taip kaip praėjusiais metais tikriausiai nustebino, bent jau nežinau, iki nu, sezono viduryje ten pagavę didžiąją bangą. Vienas dalykas šitas yra. Kitas dalykas, kaip tu labai pasakai, nu labai sudėtinga konferencija ir tu Nes tikrai nemanau, kad konferencija susilpnėjo, jinai ko gero tik tais dar sustiprėjo su Bradley Beal'ais į Sansus, man atrodo, kad Golden State'as šiek tiek sustiprėjo, Jordan'o. Lakeriai nuo pradžių dabar jau bus geri. Lakeriai nuo pradžių geri ir dar geresni negu buvo. Apie, nežinau, kaip nori, gali žiūrėti į Dallas'o Mavericks ekipą, bet na, ant popieriaus tai net ir jinai tikriausiai yra na, galingesnė negu praėjusiais metais. Denveris yra Denveris, nežinau, Juta galbūt yra, galbūt grįžti į realų į pasaulį, bet žodžiu, kad nebus lengva tikrai tikrai Sakramentui ir būti tam šešetuke tikrai būtų fantastinis jau vėlgi pasiekimas, aš manau, nors iš kitos pusės pats Sakramentas ir, na, ir žmonės iš jų stovyklos, tai sako, kad mes tik kartelės tikrai nenuleidžiam ir mes kovosime dėl namų aikštelės pranašumo ir iš viso yra komanda, kuri turi ambicijų, nu, kaip jie sako, kovoti dėl čempionų žiedų, prastas tas kreivis, kuris neplanuoja būti generolu, ko gero reikia taip pasakyti ir sėkmės jiems apie tai galvojant, bet blaiviai išnekant gal truputį komandos talentas dar netempia to lygio, bet daug kas priklausys, nu, iš tikrųjų, Kaip tu sakei, kaip pavyks komandai pagerinti gynybą, Domanto Sabonio, na, mes fizinės limitacijas žinome visi puikiai, bet galvoje lygtais viskas gerai ir taip kaip rotuojasi ir kurioje vietoje aikštelėje esi gynyboje, na, gali šiek tiek pasitobulinti, tą matėm ir Nikolo Jokičiaus atvejais tikrai. Tai jeigu tas yra pagerėję, tai yra jau stiprus žingsnis į priekį. Kiginas Murray, jų puikus naujokas praėjusių metų, jeigu žengtų rimtą žingsnį į priekį, tai irgi yra labai sveikintas dalykas Sakramentui. Tai bus matyti, aš irgi kelčiau lūkesčius top šešetuko, namų aikštelės pranašumo net neprašyčiau. Aš norėčiau iš Domanto Sabonio, jeigu būtų galima ko nors paprašyti, būtų smagu paprašyti. Stabilaus pataikymo iš trijų taškų zonos, kad jisai dar daugiau atidarytų erdvių Darnui Foxui, Malikui Mankui. Sunku to prašyti, būtų gerai bent iš vidutinio nuotolio. Esmė ta, kad Sabonio trūkumų reguliariajame sezone nelabai kas ir išryškino, bet jie labai buvo išryškinti praėjusiais metais, praėjusį sezoną serijos su Golden State'u. Tai vat, nežinau, kiek realu tikėtis, kad jisai pagerins tuos žaidimo elementus, kai jo vasara labiau buvo greičiausiai toks atsistatymas, išsigydymas, nei kad ten tobulinimas žaidimo, bet pamatysim, sezonas parodys, aš pritarčiau, kad konferencija tokia, kad net ir komandos kaip Thunderiai gali dar žengti priekį, net ir Sparsai, kurie pernai tenkino šį sezoną, gal ir nebus ten play-offų, play-ino komanda, bet jau pasidaro kažkiek talentingesnė ir geresnė nei buvo. Nu, realiai tikrai. Ir netgi Houstonas, kuris, sakykim, praėjusį sezoną buvo visiškas dugnas, tai šį sezoną jau iš visų jų sprendimų matosi tai, kad jie planuoja bandyti laimėti rungtynių, tai tu realiai neturi turbūt ne vienos komandos, kurią galėtum vadinti visiškų šrotų. Jo. Nes rytų konferencijai tu turi. Pagal talentą neturi, realiai nu, pralaiminti nu, bus. Tikriausiai Portlandas, San Antonijus tikriausiai bus tokios jau... Bet irgi nebeviltiškos. Bet nebeviltiškos, tikrai nebeviltiškos. Nes jeigu, pavyzdžiui, pas Portlandą gautus taip, kad jau nuo pirmo sezono Skutas Hendersonas žaidžia labai gerų lygių ir stabiliai, tai ir jie pasidaro visai neblogi. Todėl aš išsakau, kad nu, tu neturi tokių komandų kaip Hornets arba Pistons vakaruose. Jo. Visos komandos gali atiminėti pergalės. Ten realu, kad tvarkysis viskas taip, kad ten trečią, šeštą vietą skirtų viena, dvi pergalės ir tu dėl nieko negali būti garantuotas, svarbiausia tik patekti kažkaip į tuos play-offus, tai nu jo, Kingsam aš tokius lūkesčius ir dėčiau. Ok, pelikanai. Pasakysiu tik įžanginį sakinį, kaip visą laiką, kad daug šitos komandos likimo priklauso nuo Zion'o Williamson'o sveikatos.
Ko tu tikiesi iš Pelikanų be Zaino Viljamso? Ko tikiesi iš Jono Valančiūno? Ar manai, kad iki sezono pabaigos jis, jeigu reikėtų statyti, bus Pelikanas? Tvirtos gal nuomonės, ties tuo neturiu. Vis tiek situacija ta, kad kontrakto metai, kontraktas pas jį yra toks visai, turbūt, įstatomas į vairius mainų scenarijus, tai visko gali būti. Kol kas jis yra Pelikan žaidėjas ir kalbėkime apie tai, kokie galėtų būti lūkesčiai. Nu, iš kur tai play-inas, kad būt konkurencingiam kovoje dėl play-offų. Faktas, kad daug kas čia priklauso nuo Zaino, bet ne tik, nes ir kitų žaidėjų sveikata yra labai svarbi. Ir tas pas Brandonas Ingramas yra linkęs praleisti rungtynių ir jie dabar sezoną pradeda, jau turėdami ten traumuotus svarbius rotacijų žaidėjus, kaip Silvarado, Nadži Maršalas, dar bent keli, man atrodo, yra vyrukai susižeidę. Tai, jeigu šitas sudėtis žaistų visų pajėgumų visi sveiki ir tu galvotum, kad Zainas iš 82 rungtynių sužaidžia bent 60, tai tu jų lubas stipriai pakeltum, bet dabar, kai yra tiek daug raudonų vėliavyčių ir klaustukų ties Pelikans, tai aš laikyčiausi kukliai, kad nu, bent jau prasmukti tą pleiną, bent jau būt ten, idealiu atveju pirmoji pleino pusė, ne antroji, ir kažkaip bandyti kabintis. Kas yra vis tiek žiauru, kai kalbėjo apie komandą, kur praėjusio sezono pusviduryje buvo vakarų konferencijos viršuje, kovojo dėl pirmų vietų, atrodė tikrai fainai ir smagiai, bet jo, tu labai teisingai atkreipidėmėsi, kad ne vienas Zionas Williamsonas ten dėl traumų iškritinėja, apskritai CJ McCollumas, Zion Williamsono ir Brandon Ingramo trejetukas yra kartu sužaidęs 10 rungtynių tik tais kol kas, tai irgi atsiprašau už nurešotą frazę, bet iškalbingi skaičiai. Ir vienas dalykas man tiesiog yra, kaip visą laiką kažkiek galbūt esu šnekėjęs apie tai ir praėjusime sezonėjau, bet man liūdna ir apmaudu žiūrėti netgi į atseit sveiką Zioną Williamsoną, kokią aš jį matau dabar šituose iki sezoninės rungtynėse. Ne tai, kad ten kažkas tragiško, ne Lonzo Bolas bėgantis ant bėgimo to kelio praėjusiais metais, bet liūdna dėl to, kad palyginu su tuo, kokį mes įmatėme ten Duke universitete, nu tai yra, nu čia yra, nežinau, nu 60% to galikė. Aš suprantu, kad jis dabar galbūt net dar ir sąmoningai ten nereikia sproginėti iš vietos ties kiekvienų epizodų, ypatingai iki sezoninės rungtynėse. Aš tas suvokiu, bet iš tikrųjų, kai žiūri, vieną prie kito pridedi, kokį, nu, specimeną, aš nežinau, nemoku, nežinau, ir vertinį tikrą turime lietuvių kalboje, kokį išskirtinį unikalų, genetikos genomo loterijos šedevrą galėjome matyti, kaip jis atrodydavo, ir, nu, ko gero, mes jau tokio nebematysime vienai par kitaip, kad jeigu ir jiem traumų daugiau nebebus, sportinio režimo bus laikomas ir sportinio valgiarašio. Ko gero, tai, ką jūs galėtumėte įsijungti Duke'o Zion'o highlightus, kai sprogdavo Nike'ai, tai nu, jeigu kas nesate matę, tai labai labai prasau pasižiūrėti. Ar bent jau tas, netgi tas pirmas ten 20 rungtynių NBA lygoje, tai buvo nu, visiškai kitas lygis. Kad gaila, kad jisai ir už aikštės ribų į skandalus patenka net ir nežaisdamas. Tas irgi, manau, niekiek nepadeda jam ir jo komandai, bet nu, kol kas dar tikrai neskubėčiau jo nurašinėti. Aš jo nenurašau? Aš nesakiau, kad nurašai. Nėra taip, kad aš čia planavau paneikti kažkokius tavo teiginius. Aš tik sakau, kad dar nenurašyčiau jo, dar vis kažkiek pasilieko tos vilties, bet su kiekvienu tokiu sezonu, kaip Pernykštis, pavyzdžiui, ta viltis blėsta ir mažėja. Tarkim, apie Beną Simonsą mes jau iš vis nebekalbam, kad iš jo dar kažkas gali būti, nors pagal metus dar irgi pakankamai jaunas žaidėjas, tai Zion'o atveju. Jeigu prie traumų dar prasidės ir skandalai, tai nu, nieko gero nesišvečia. Kurį tu čia skandalą dabar turėjom į Zion'o? Aš praleidau gal kažką, atrodo, kad nu, tai dar pernai per NBA finalų seriją, nu vėl aš sakau pernai, šiais metais, bet praėjusį sezoną, per NBA finalų seriją Zion'as Williamson'as sugebėjo iš NBA finalų pavokti hashtagus ir visą dėmesį Twitter'yje, kai ta moteris, kas ten jinai, modelis ar OnlyFans kažkokia žvaigždė, nu, pradėjogi atvirai viešai skelbti apie tai, kaip jinai ten
Nu, ar vaiko nuo Zaino laukėsi, ar turi vaiką nuo Zaino, aš dabar nesimenu tai detalių. Tai ne tiek Zainas pavogė, žinai, kiek... Nu, bet tai palauk, tai jeigu yra, nu, žiūrėk, kiek tu turi pavyzdžių žaidėjų, kurie patenka į skandalingas situacijas ir dar šalia to gerai žaidžia krepšinį, tai gal Kobe Bryantas vienintelis? Nu, Alenas Iversonas, ko gero, irgi gebėdavo... Bet Alen Iversoną vis tiek žmonės vertina kaip per greitai užgesusi talentą ir žaidėją, kuris nieko nelaimėjo. Nu, taip, tiesa, ne, tai aš suprantu tave, aš tik sakau, šitoj vietoj gal čia buvo, nu, ne Zaino Williams, nu, kontrolė jau, kad išlindo kažką. Nu, tai aš faktai, nežinau, bet nu, nepošė tavo reputacijos ir tavo, nu, tavo, tu esi klubo veidas. Nu, niekam tai nėra gerai. Nu, bet žinai, nu, tu aš čia turiu minį šito vietoj, kas 22-23 metų vaikinas. Nu, bet jisai juk turi sužadėtinį, ar tai žmona. Nu, aš nežinau detalių. Santykių tiksliai nežinau, nu, ta prasme, man tai tokie dalykai... Aš nežinau detalių aplinkybių, galvoju, su kažkuo praleido gerai laiką, abipusiškai žmonės. Tai praleido, tai gerai, kad praleido, bet tai žmogus tai turi įsipareigojimų. Ne, tikrai taip, aš tau pritariu. Nu, kai vedė vyrai gerai praleidžia laiką, aš manau, kad tai yra, nu, blogas pavyzdys. Ne, tai žiūrint, su kuo gerai leidžia laiką. Nu, tai aš, sakydamas, gerai praleido laiką, implikuoju, supratau, kad nereikėtų čia vulgarybėmis šnekėti tokioj sterilioj laidoj, kuri garsėja labai švaria leksika ir tokia savo tono, family tono. Friendly, vadinkime, yra. Taip. Ok, tai Sacramento Kingsam top 6 ir linkime namų aikštelės pranašumo, New Orleans Pelicans play-ino ir linkime pirmoje pusėje play-ino, kur turėtų du bandymus patekti į play-offus, ar ne? Taip tokius, nu, visiems linkėtume žiedų, be abejo. Aš jiems labiau nei kažkokios vietos linkiu tiesiog sveikatos. Skinksam su sveikata, kaip ir viskas neblogai. Nu, va čia irgi buvo labai daug šnekama apie tai, kad jiems dar tas išskirtinis sezonas buvo, kad iš esmės visi buvo sveiki ilgą laiką, aišku, taip sakantys žmonės ten pamiršta, kad sulūžusi ranka, Domantas Sabonis žaidė, bet, nu, galėjo žaisti su ta lūžusi ranka, jeigu žaidė. Tai kad dabar gali būti, kad, žinai, NBA karmos dievai gali atsidėkoti, gali būti nebe toks sveikas sezonas, dar dėl to jis gali būti sudėtingesnis šiek tiek Sacramento, negu buvo praėjusias. Ok, judume toliau. Aš tuves ryte dar buvau paprašęs pamastyti apie bent po vieną žaidėją, po vieną komandą, kurie tave turi potencialo, ne tik tave, arba, nežinau, ne tave, fanus, čia kaip gali norėjai, taip galėjus interpretuoti, arba pozityviai nustebinti ir taip pat komandai ir žaidėjas, kurie galbūt nustebins negatyviai, gal nepatvirtins jiems keliamų lūkesčių ar dar kažko panašiai. Ar tu nori pradėti, ar man? Ar nori, kad aš pradėčiau? Ja, manau, kad pozityviai nustebint iš tų komandų, iš kurių gal nelabai ko tikimasi, gali rytų konferencijai Brooklynas, Indiana, Orlandas, jaunos komandos, kuriuose yra talento, yra potencialo, Bankero, Wagnerio tandemas, tai yra dvi augančios žvaigždės Orlande, Brooklyno Nets, kai baigė savo tą žvaigždžių projektą, dabar turi visai įdomią komanda, kuri lipdosi aplink Mikelą Bridgesą. Peiseriai, manau, kad Haliburtonas gali turėti dar geresnius metus, dar geresnius rodiklius, ypač kalbant apie jo taškus renkamus, tai irgi yra komanda, kuri galėtų taikytis atkrintamasis varžybas rytų konferencijų, nes vis tiek rytuose yra didesnė atskirtis, tai ypač tarp pirmų dviejų projektuojamų lyderių, tada galbūt dėl tų komandų, kurias užsilokintų play-offuose, kaip tarkim Klyvlendas ir tarp visų likusių, tai ten tu gali konkuruoti. Tai pažymėčiau gal šitas komandas kaip tas, kurios gali maloniai nustebinti, taip pat OKC, jeigu jau persikeltume į vakarus, Džošas Gidi turėtų ženg dar į priekį, jau daug parodė, daug žadantį žaidimą demonstravo praėjusį sezoną Shai Gilgeous Alexanderis, dabar jį mes jau žiūrim kaip į All-NBA lygio krepšininką, galbūt Vasa Micičius ten atras savo vaidmenį, jau pernai jie viršio lūkesčius vien
tuo, kad pasiekė pleiną, šį sezoną gali taikyti dar aukščiau. Tai dabar, jeigu tai nustebintų, tai kas čia būtų iš Oklahomos? Laimėtas pirmas raundas? Ja, pirma pleino pusė, patekimas į playoffus per vieną ar kitą kelią. Tiesiog patekimas į pirmą atkrintamų varžybų etapą, sakykime taip. Tai jau būtų dar vienas žingsnis į priekį. O kalbant apie tai, kas gali nemaloniai nustebinti, tai pavyzdžiui, Phoenix Suns, jeigu vėl bus tų situacijų, kad per reguliarųjį sezoną Bylas, Durantas ir Bukeris kartu bus sužaidę ten 12 rungtynių ar kažkas panašaus. Golden State Warriors gali labai nemaloniai nustebinti, jeigu bus traumų, veteranai sens, Chris'as Paul'as nepritaps toj aplinkoj, toj jų kultūroje, jeigu Stefas turės paralinėti rungtynių reguliarųjį sezono metu, gali ir netaip gerai viskas ten jiems gautis. Galų gale Klėjus Thompson'as jau praėjusį sezoną play-offuose prastokai atrodė prieš Lakers komandą, kontraktas yra nepratęstas, paskutiniai metai truputį yra neiškumo dėl Klėjaus, kiek tęsis jo buvimas toj Warriors dinastijoj, tai jie irgi sakyčiau, kad gali būti ten viskas labai gerai, kad mes matysim Warriors dar stumiančius dėl dar vieno žiedo, bet visiškai man realus atrodo scenarijus, kuriame Warriors taptų dideliu nusivylimu, pasipildė Chris'u Paul'u. Kol kas ten atrodo, nu, žinai, kokias ten išvadas galima daryti, iki sezoninių rungtynių, bet natūralu, kad atrodė, man bent jau, kad iš 10 minučių epizodų, kurio žiūrėjau, kad Chris'as Paul'as be abejo ten limpa, nes tai yra protingas žaidėjas, kuris atpažįsta iš karto, žinai, Stefo Kario judėjimą be kamulio, kad reikia ten kartais luktelti, jam atidavus kamulį, atlaukti paso atgal ir, nu, žodžiu, mato visus kelius, kuriais galima atiduoti kamulį ir išnaudoti savo komandos lyderius. Bet šiandien taip pat klausiausi Radžo Bellos ir Logano Murdocho podcast'o, kurie tokia labai įdomi mintė būtent apie Golden State'o situaciją, sakė, kad viskas ten gerai net ir rūbiniai, aišku, jeigu jie laimi. O jeigu pralaimi, sako, labai lengvai gali, nu, sako, mes esame buvę visi tokios situacijos, kur tau ateina pas tave į komandą žaidėjas, kurį tu šiaip dukinai eilę metų, tai ką Stefas Kari ir Golden State'as gali tikrai pasakyti Chris'ui Paul'ui, ir jeigu Chris'as Paul'as pradeda rūbinėje kažką aiškinti, kaip čia vienaip ar ne kitaip reikia žaisti, jam gali labai lengvai pasakyti, kur tu mums aiškini, mes tave sudaužėm tais metais. Ir kad žodžiu, kad tiesiog atkreipė dėmesį, na, taip lygtais veteraniškai komandai to neturėtų būti, bet kad ten, jeigu netyčia, kažkoks ruožas pralaimėjimų ir na, nekoks periodas komandai yra daug akstino, kad užsidegtų kokią nors statinę ir sproktų tiesiog negatyvimis emocijomis rūbinėje. Aišku, iš kitos pusės dar ir tais metais, kai jie laimėjo paskutinį sykį prieš Boston Celtics prieš 2 metus NBA čempionų titulą, žinoma, kad jau tada rūbinėje nebuvo tam pati geriausia ir smagiausia, bet vis tiek jie sugebėjo su to susitvarkyti. Praėjusiais tai metais Duranto konfliktas su Draymondu Greenu buvo. Ir viskas būtų išsispręsdavo. Tai, na, bet nu, aš tiesiog šiaip gal ne iš jų, aš jų rūbinė neįlysiu, aš apie jų galimybės aikštėje galvodamas mastau, kad nu, iš praėjusio sezono ir netgi iš užpraėjusio sezono man Chris'as Paul'as yra tokį slogų įspūdį palikęs, kad jis man jau pradeda atrodyti kaip mušta korta tiesiog, kad ir koks be būtų geras, protingas ir elitinis, bet 38 metai, traumos jo nepaleidžia. Nu, pavardės skamba įspūdingai. Warriors pridėjo Chris'ą Paul'ą, bet ar tai praktikoje bus kažkas įspūdingo, aš didelių abejonių dėl to turiu. Aš sutikčiau su savim, kad nu, čia reikia sezoninės, reguliariojo rungtynės bebūtų. Tai faktas, kad Chris'as Paul'as mokės žaisti su Stefu Curry, nu čia būtų absurdiška galvoti kitai, bet kiek iš čia pajėgus juos patraukti, tapti kažkokia dar viena svarbia opcija. Jeigu išeisi play-offus, ten vat, kaip pernai, pavyzdžiui, serijoje, nu, jie Curry labai trūko pagalbos. Ar jis galėtų būti tą pagalbą prieš gerą fizišką, tarkim, Lakerių gynybą? Nu, nebūčiau linkęs ant to statyti. Vargu jau, kad 38 metų. O vis tiek tu, matydamas jų sudėtinų, kokius tikslus turi Warriors, kad jie rimtai kovos dėl žiedų, ne kitaip. Reguliariam tai gal ne taip svarbu, jie kokią vietą užims, tiesiog reikia išeiti atkrintamasis. Tai. Bet, nu, jeigu keiti tą Jordaną Poole'ą, koks Jordanas Poole'as būna play-offuose, kelis ne vienas rungtynės esame matę, į jeigu pasiseks sveika Chris'ą Paul'ą, tai vidutiniškai paėmus, tai pliusas tikriausiai būtų Chris'as Paul'as. Aišku, jo, bet žinai, jam reikės ir reguliarkiai rinkti pergalės, o tai yra sena komanda, veteranų komanda, tu taupysi tos žaidėjus, jie ten
nežais back-to-back'ų, kartais ir tą patį Stefą turėsi taupyti, o praėjusią sezoną, pavyzdžiui, Warriors turėjo labai kraupų rezultatą išvykoje, žaidžiant. Tikrai taip, atsimenu, kad negalėjom patikėti žiūrėdami kiekvieną tik tai geras rezultatas namie leido jam patekti atkrintamasias ir jie jau nuo pirmo etapo be namų pranašumo žaidė. Nepamirškim to ir 7 rungtynių serijoje tik tai laimėjo tą Kalifornijos derbį prieš Kingsus. Nu, tai tau vis tiek reikia rinkti pergalės konferencijos sunkiai, apie ką mes ir kalbėjom. Nebus taip lengva dar ir taupant veteranus rinkti pakankamai pergalių, kad tu būtum geroj pozicijoje. Šiek tiek dar pareaguojant į tavo kelias minėtas komandas, minėjai Brooklyn Nets. Aš nesu pozityviai, nemanau, kad ten yra šansų būti net ir play-ino komanda. Aš gal čia taip griežtai pasisakysiu, man aplink Mikalis Bridgesas yra, nežinau, nu, čempioniškos komandos geriausias nuo antras trečias žaidėjas. Tai jam jau kiek 27 vis tiek metai berods, gal truputį padauginau, dabar prie patys pasidavom kiek. Kalbėk, aš patikrinsiu. Tai žodžiu, tai man atrodo, kad tai nėra kažkoks esminis sraigtas net ir play-offinėje ekipoje. 27. Tai kiek, na, neblogai, jisai tikrai puikiai uždarė sezoną, aišku, Brooklyn'o gretose, ten po 26 taškus su dar geresniu pataikymu negu Phoenix'e, pelnydamas, bet, nu, visas tas pliusas, kurį jie buvo pergalių pralaimėjimų balansą surinkę, tai buvo, aišku, dar komandoje, kurioje buvo Kevinas Durantas ir Kyrie Irvingas, dabar bus truputį gražinti į žemę ir aš taip pozityviai nežiūriu. Bet tu drąsiai sakai, kad jiems jokių šansų į play-iną, norint, pavyzdžiui, norint išėti į play-iną. Nu, čia taip, žinai, Stevenai Smitho poziciją užsiemiau tiesiog ir tiek. Nes, jeigu racionaliai... Man mesti į veidą paskui šitų žodžius laisvės. Tai vat būtent, kad racionaliai pagalvojus, tai, kad išėtų į play-iną rytuose, ką tau reikia aplenkti? Charlotte, Detroitą, tai čia jau ramu. Kad aplenks iš tos sanitarus. Keido, Kanimimo ir Jameso Weissmano. Tai yra dvi apgailėtinos komandos, kuriuom, jeigu prieš sezoną pasiūlysi, norėtumėt paimti 30 pergalių ir 12, jos paimtų 12 jų vadovai iš tų komandų. Tai sorry, bet norint jų neaplenkti, reikia būti išskirtinai blogiem, kokie Brooklynas nebus. Nu ir tada tau reikėtų pakonkuruoti su tokiom komandom kaip Čikaga, Torontas, kurios nu, nėra kažkas, arba Atlanta. Geriau yra už Brooklyn'ą, mano akimis žiūrėjau. Aš nežinau, ar tikrai labai jau ten geriau. Nu, kaip sakau, galėsit paleisti man į veidą šitą klipuką laisvai. Tai tiesiog reikia griežtesnių spalvų ir nuomonių įsinešti į laidą. Taip pat viena iš tavo minėtų komandų, Atlantos Hawks, yra komanda, iš kurios aš tikiuosi malonaus nustebinimo. Va būtent galbūt ir dėl to, kad tu irgi į tą žemesnį ešeloną rašai, taip standartiškai ir aš ten juos rašyčiau, bet na, Quinnas Snyderis, naujasis koks treneris prisijungęs praėjusio sezono pabaigoje, turės pilną sezoną su šita komanda, turės, tarkim, kažkokią treniruočių stovyklą. Mes esame matę, kad šiaip jau, na, tiesą pasakius, tai ne tai, kad Jutos Jazz tos ekipos, kurios pirmaudavo vakarų konferencijoje kokius 3 metus iš eilės, buvo ten persirpusios talentų. Donovanas Mitchellas, Rudy Goberas, aplink neblogi roliniai žaidėjai. Bet jos gintis galėdavo. Jos gintis galėdavo, taip. Ką noriu pasakyti, kad, na, vis tiek, iš Quino Snyderio tikiuosi kažkokio žaidimo braižo, kuris galbūt bus priimtinesnis tom žvaigždėms ir sėkmingesnis negu tas, kurį jie turėjo prieš tai. Ir dabar Trey Youngas, Dežuanas Collinsas, vos nepasakiau, Jonas Collinsas išmainytas ir priminkam ant Dežuano. Dežuantė Mari? Dežuantė Mari. Dežuantė Mari. Jonas Collinsas išmainytas, kuris buvo ant mainų stalo 3 paskutinius metus. Tai to nėra taip, kad jie kokybės vietoj jo gavo. Nu, nėra taip, kad kokybės, bet... Taip, jūsų lėtis nėra geresnė, nei buvo. Gal mažiau Erzelio rūbinė. Aš tikiu Quino Snyderio teigiamą įtaką, aš tikiu DeAndre Hunterio progresu, Bogdanas Bogdanovičius atrodė geriausiai, kaip yra atrodęs per paskutinius keletą metų pasaulio čempionate. Tai gal iš to jiems bus žodžiu, spyris. Čia nori griežtų nuomonių, aš tau pasakysiu griežtą nuomonę, Atlantos Hawks yra mėšlo krūva. Nu va. Pamatysime sezono pabaigoje, galėsime skaičiuoti viščiukus, kaip jie sako. Ir būtinai pažymėtinas žaidėjas, kuris gali ir turi ir privalo maloniai nustebinti kiekvieną,
yra be abejo Orlando Magic žaidėjas Markelis Fulsas. O kaip pasakė Orlando Magic, tai buvo man du variantai, kad tu galėtum rinktis Francis Wagneris arba Paulo Mankero. Taip. Pasirinkai Markelį Fulsą. Nieko nenustebėm. Tiesiog, kad žmonės tokie kaip tu ir eilė panašių pamatys, kad tai yra galų galę solidus tikrai krepšininkas. Jau praėjus mes sezonai jis tą rodė ir šiame sezone ne tai, kad skaičiai labai kažkaip jo pasikeis ar pakils į viršų nuo praėjusio sezono 14.6 atkovotų kamuolių, 2 perimtų kamuolių, 6 rezultatyvų perimtų, atsiprašau. Manau, kad tiesiog matysime solidų Markelio Fulso kilimą į viršų, kuris vis dar primenu tik 25 metų ir kadangi aš vienintelis Markelio Fulso saloje turiu nusipirkęs nekilnojamo turto, man reikia jį promautinti, kad akcijos kiltų į viršų. Ir šiaip iš, nežinau irgi kiek čia toks jau labai nustebinantis bus, bet praėjusio sezono pradžioje Memphis Grizzlies Desmondas Beinas iki traumos ten kelias savaitės tiesiog žudė priešininkus, pelnydamas po kokius 30 taškų, rinkdamas po 6-7 rezultatus perdimus ar atkvotus kamulius, žodžiu, demonstruojamas visą pusišką žaidimą. Stipriai paneigdamas kiekvieno, kuris galbūt vis dar galėjo mąstyti, kad tai yra tik metikas, tarp kurių kažkada dar prieš 2-3 metus buvau ir aš, bet na jau praėjusiais metais toks nebebuvau ir jisai rodinėjo, tiesa po traumos grįžo biški prastesnis. Dabar jo vėl reikės, nes, aišku, be Ja Moranto Memphis Grizzlies pradeda šį sezoną. Tas saugiklis Markusas Smartas irgi atrodo, kad truputį traumuotas vėl pradeda ir šio sezono pradžio. Buvo kalbama apie kažkokius jos skausmus, žodžiu, reikės stipraus ir galingo Desmondo Beino pasirodymo nuo pat sezono pradžios. Šiaip žaidėjas, kuris tolygiai savo žaidimą gerina kiekvieno sezono metu ir, na, nežinau, ar čia galima taip sakyti, kad pozityviai nustebins, jeigu stebi šio žmogaus, bet šiaip jau, na, pavardė, kurios prie didžiųjų lygos žvaigždžių niekas neįrašinėja, manau, kad Desmondas Beinas, jeigu pradės šį sezoną taip, kaip pradėjo praėjusi ir ilgiau galės tą išlaikyti, daugiau žmonių atkreips į dėmesį. Nu, aš Memphis šiaip tikiu, kad jiems bus geri metai, išgyvensi tas 25 rungtynės be Ja Moranto, svarbiausia, kad jis gerai grįžtų ir susitvarkytų savo dalykus ir būtų prieinamas žaisti. Dar 25 rungtynėms diskvalifikacija netokia ir baisi iš 82 reguliariojo sezono. Vis tiek per tą laiką jis galės dirbti, treniruotis ir taip toliau. O dėl Desmondo Beino, tai nu, būtų nusikaltimas prieš krepšinį, jeigu žmogus su tokia fizionomija būtų tik metikas. Būtų kažkoks absurdas. Nu, ne, pripažinkim, jis atrodo ne kaip Duncanas Robinsonas. Atrodo truputį fiziškesnis. Šiek tiek. Jis labiau į Išą Wainwrightą panašus iš savo sudėjimo ir tų bicepsų. Tai jeigu jis būtų tik metikas, kuris nieko daugiau nedaro, būtų kažkaip absurdiška. Ir aš sutinku, kad tai yra potencialus all-staras tikrai. Ir pagal tai, ką mes iš jo matėm dar ir praėjusio sezono dalį. Beje, dar tarp tų komandų, kurios, nu, aš net nežinau, kiek tai dar vis būtų galima laikyti nusivylimu ar nustebinimu iš blogosios pusės, bet nu, Los Angeles Clippers, ten gal kelsis į naują areną, laikas užsikalt ten jiem langus, ar kol jie dar žaidžia su Lakeriais, tai pačioj arenoj, nes viskas, ką jie, kaip jie atrodo, ir ką jie daro, ir ką jie pasiekia, yra nu, pakankamai apgailėtina. Nu jo. Kokios pavardės? Kai pasiėmė, aišku, kai pirmoji sąjunga Paulo Džordžo ir Kawhi Leonardo pirmiausia buvo paskelbta ir kai jie dar išlaikė labai neblogus rolinius žaidėjus, dar ten pasirašydavo visi štai, nu, tai, kad per kiek čia keturis berods sezonus jie bus tiesiog vieną konferencijų finalą pasiekę ir toks visas bus visą tai, ką jie gali parodyti. Vis atrodavo, kad nu, vat, jau dabar bus gerai, jau dabar žais, jau dabar bus normaliai. Nu, čia Dokas Riversas buvo jų bėda, reikia Doką Riversą naimti, tada jau bus gerai. Nu, va, dabar jau luotė, dabar jau... Nu, aišku, traumos reikia pasakyti, nu, tikrai, nu, vienas iki... Nu, gerai, bet tu vieną sezoną pasakai, nepasisekė dėl traumų. Nu, bet kai žmogus per 4 metus sužaidžia kiek 30 rungtynių, čia hiperbolizuoju, bet tai jau gal galvoju, kad tai jau nebėra nei atsitiktinumas, nei nesėkmėjo, tiesiog realybė. Nu jo, bet nu, jie kaip organizacija nebekalo, negali kaltinti, ar ne, bet tu teisus. Dabar dar čia įdomus vyksta visi aišku procesai su Jamesu Hardenu. Norėjau šitą temą, būčiau vėliau šiek tiek pakėlęs, bet kaip užsiminėjau apie Clippersus, pagal paskutinėje informaciją viskas, ko prašo Darylas Morey, 76 generalinis vadybininkas, yra
vienas pirmo rato šaukimas, galimybė dar vieną šaukimą susikeisti, tai yra priklausomai nuo to, kuris geresnis, ar Sixers, ar Clippers, Sixers turės teisę tą šaukimą turėti, ir Terence'o Mano. Ir dabar štai čia kažkodėl Clippers vadovybė, kuri visomis žiniomis ir visos informacijos nori to Jameso Hardino, jie ten yra, abipusė meilė yra išreikšta, mato, kaip tas žaidėjas atrodytų jų komandoje kartu su Kawhi Leonardu, Paul George'u, Russell'u, Westbrook'u ir visais kitais. Jie sako, va Terence'as Manas, ne, va jo, čia mes negalima, niekaip negalima duoti Terence'o Mano. Nu, man skamba šiek tiek absurdiškai, man skamba dar tai absurdiškai piktai dėl to, kad čia Jamesas Hardinas riekauja jau mėnesį 2, 3, 4, kaip Darylas Morey yra melagis, ten visa Sixers organizacija, blogai tas, blogai anas, jį čia turėjo išminyti, jį apgavo, jisai dabar nepasirodo treniruotėse, vienose būna, ten atseit elgiasi gerai, bet tada vieną kartą tik per 2 savaitės ir pasirodo tose treniruotėse, visiems žurnalistams ir žurnalistai kažkaip pusę lūpų šneka, kad čia tik tais pradžia, atseit nežinau, ko ten laukti iš to Jameso Hardino, kad jisai su iPad'u sėdės žiūrės kakę makę per rungtynės atsisėdęs, nu, nežinau, žodžiu, kad jisai ferverkų visokiausiai yra paruošęs. Ir aš sakyčiau, Jamesai, jeigu tu taip nori būti išmainytas, tai tu į Los Andželą pasiskambink ir paklaus, kodėl Terence'as Manas, 27 metų, 9 taškus ir 3 atkovotus kamuolius renkantis žaidėjas, yra šitiek svarbus tai Clippers organizacijai, kad jinai už tave borderline praėjusiais metais All-Starą, iki traumos tikrai All-Starą, gerai žaidžiasi žaidėjas, kuris laimėjo 2 rungtynės play-offose praėjusiais metais Philadelphia 76ers komandai, jie vat negali atiduoti Terence'o Mano, vat čia yra negalima. Tai, nu tiek tiesiog parentinė. Nu, aš jau palaidojau Clipperius, tai jeigu jie Hardiną pasimtų, tai jau paskutinį kryžių padėčiau ant tos organizacijos. Yra vis dar ta teorija, kurioje ten Kawhi Leonardas su Paulu George'u dviese žaidžia ir turi super tandemą ir ten dar Westbrook'as šalia jų gerai skraido ir kokie atletai ten, wow, viskas puiku. Nu, jie praėjusį sezoną sugebėjo iškopti play-offus dar iš visai neblogos pozicijos, bet galiausiai toje play-offų serijai paaiškėjo, kad niekas ten negali žaisti. Na, visi sugrūvė irgi. A, tai, nu. Nu, aš jį linkiu sėkmės, aš tikiu, kad dar čia paskutinis šau gali būti. Aš gal sėkmės ir linkiu, nes aš labai mėgstu Kawhi Leonardą, bet linkėdamas sėkmės, aš jiems nelinkėčiau Jameso Hardino. Man labai keista, kam norėti Jameso Hardino, kai turi ir Russell'ą Westbrook'ą, nes, nu, abu, aš dar matau, ir Paulo George ir Kawhi Leonardą tokie, nu, paslankų sparnai, bet su Jamesas Hardinas. Jamesas Hardinas ypač gerai slankio į tą DNP protokolą. Su Jamesas Hardinas ir Russell Westbrook'u abu, kur, nu, nežinau, nematau. Tai, bet labiausiai man keista yra šitas Clippers'u, kad va, Terence'as Manas yra su vienis, ties, kurio mes norim sutuoti. Kaip tu ir sakei, kad komanda, kuri tu, nu, Clippers'us kažkaip taip apibūdinai, kad nežinau, ar čia galima sakyti, kad čia aš kažką nustebins. Aš net nebežinau, ar iš jų dar tikisi taip, kažko, taip. Bet aš galvoju, kad jie gali būti visiškai nevilty. Tai aš labai panašiai norėčiau apibūdinti. O pernai aš sakiau, kad jie gali laimėt. Deja, prieš sezoną taip kalbėjau. Tai aš panašiai, labai panašiai norėčiau apibūdinti savo vieną iš savo komandą, kuri nemaloniai galėtų nustebinti, tai yra Dallas Mavericks. Irgi, kur aš nežinau, nu gal visi tikisi ir tikisi, kad bus blogai, kai yra komandoje Kyrie Irvingas, bet talento prasme tu lygtais turėtum tikėtis kažko didesnio, bet komandoje, kuri, na, labai svarbu bus, kaip atrodys ten antrametis baros Jaydenas Hardy praėjusiais metais nuo solo kilęs, kaip jis atrodys 21 metų būdamas kaip šeštas žaidėjas, Josh'as Green'as 22 metų tik tais australas ir, na, Grant'as Williams'as, kuris, nu, laikomas neblogų rolę žaidėjų, bet irgi kaip kada praėjusiais metais Boston Celtics ekipoje nuo suolo neatsistodavo, kad vat šitais va žaidėjais atkriuota. Dar Setas Curry, Dante Exum. Jo, Setas Curry, Dante Exum. Setas Curry, ko gero, na, tikrai tinkamas kaip metikas. Ramiausias dėl jo, kaip jisai ten įsipaišytų su Kyrie Irvingu ir Luka Dončičiumi. Bet over than that, tikrai, na, keistai suklijuota komanda, su, na, netvirtais talentais, o tie talentai, kurie yra tvirti, yra nestabilus. Ir dar nuo savęs, nu jau net ir aš esu, da, nu, kiek čia manęs kartų paklausdavo per paskutinius, kiek metų vedu ypatingai šitą laidą,
Ir aišku, Kobe Bryantas nebežaidžia NBA, kurios tu komandos fanas esi. Tai aš jau sakydavau tikrai, kad, ir, kad nesu joks fanas, nu, žaidėjus atskirus būna palaikau. Paskutinius keletą metų labai ramia širdim tą sakydavau Luka Dončius. Nu, ir dabar, aišku, iš meilės grožiai, kurį jisai žaidžia, nu, noriu ir galiu tą pasakyti. Bet po truputį. Nu, šitiek verkti teisėjams jau yra... Aš neatsimenu, ar aš esu matęs kitą tokį. Lebronas Džeimsas savo pikinio verkimo metais tiek neverkdavo žaidėjams, kiek Luka Dončičius zizia teisėjams. Tai ir, nu, atima, nu, tikrai 10-15% gražumo, kaip jisai žaidžia. Tai gal jis to pačiu parodo, kad nelabai ir laimingas yra dalasi tuo, ko jis apsuptas. Bet ir Slovenijoje verkė žaisdamas. Jo, aišku, šiais metais, jeigu pripažinti, ir Slovenijos rinktinė išskirtinis mėšlas buvo. Jau seniai, ta prasme, anksčiau jis turėdavo tikrai gerų pagalbininkų, čia jau visiškai beveik nieko. Jo, dėl Dončičiaus, nu, jisai kažkada turėtų biškį subręs, tai tas tiesa. Kažkada jo. Bet žinai, kaip yra su to dalasu, tai... Lengviau nei ant jų kažkokių pergalių ir gero sezono statyti būtų ant to, kad Kyrie Irvingas vieną rytą kažką tikrai prašys Twitter'yje tokio, už ką bus tiesiog suspenduotas. Ar jeigu ne pačio klubo, tai lygos. Nu, tai... Realiai komanda nuo 2011 Nes... metų titulo vien prastokus tokius vadybinius sprendimus priminėjai, išskirtinai mainus trejengui. Tai tu turi žaidėją, kur tu niekada negali žinot, ką šiandien jam sakė protėviai ir dievas iš dangaus, tai... Ir tu kaip ir priklausomas esi nuo jo, nes jeigu nori būti geras, tau reikia, kad jis būtų geras ir tu su juo dar į kontraktą prasitėsi viską. Jeigu susigalvotum dabar, kad vidury sezono arba jis pats paprašytų, kad reikia mainų, aš galvoju, nu, jeigu Brooklynas dar rado Dallasą su Marku Cubanu, kuris pasiryžo mainyti už Kyrie Irvingą, tai ar dabar dar rastum tų va, tokių... Aš manau, kad mes turim šansą su tuo, kaip yra sugulę Los Angeles Lakers vidutinių žaidėjų kontraktai, Hačimūros, D'Angelo Russell'ai. Gal Lakers'ai atrado pagaliau kelią, kad nu, jiem ne to reikia, vat, jiem reikia apsistatyti gerais krepšininkais aplink LeBron James. Jie gal ir rado, bet GM LeBron James nu. gali pagalvoti, kad vat, man reikia kitaip. Ir GM LeBron James turi istoriją ne pačių geriausių sprendimų. Nu, palinkėsiu ir Dončičiui ir visam Dallasui, kad galbūt tai bus metai, kai Kyrie Irvingui protėvė ir dievas siūs tik geras žinutės, tik teisingas žinutės ir bus labai gerai viskas. Šiaip labai labai gaila, nes nu, tiesiog norisi Luka Dončičių matyti su stipria komanda kovojant dėl žiedų. Tiesiog tai yra toks... aukščiausio lygio rungtynėms ir šau ir lemtingiausiems didžiausios įtampos momentams sutvertas žaidėjas, į kurį tais momentais yra dar smagiau žiūrėti negu šiaip, kad yra labai labai apmaudu kiekvienas sezonas, kai jisai neturi progos būti viduryje. Nu, akivaizdu, kad jis Dwight'o Powell ir Timo Hardaway jaunesnėjo nenuneš iki finalų. Jo, reikia daugiau. Visgi ne LeBronas Džeimsas. Nu ir konferencija ne ta. Ir konferencija ne ta. Teisybės dėliai, kai LeBronas ir nu, prastoka Cavs komanda nešdavo iki finalo, nu nebuvo rytų konferencijoje tiek daug galios, kiek nu, dabar yra. Nu vėra, ten Detroit reikėdavo numušti, žinai. Nu tai žinai, bet tu bent jau prieš tai žinodavai, kad tu reguliarkiai susirinksi. Jo. Ramiau būdavo. Pirmame etape įveiksi Gilberto Arinas o Vašingtoną. Paskui jau kažkiek bus sunkiau, bet nu ne iki tokio lygio, kas dabar yra vakaruose. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Ir aš esu žaidėja, dar viena, tu minėjai apie žaidėjus, kurie gali neigiamai nustebinti. Nu, jeigu pakažinys, nu, iš dalies. Tai aš noriu pasakyti, kad esu nusimatęs nesu dideliu džiaugsmu, bet tiesiog Evaną Mobley ir čia galima netgi pritemti ir bendrai Cleveland Cavaliers komandą, kuri jau atrodė ganėtinai nuvilinčiai praėjusio sezono pabaigoje ir play-offas, aišku, nusileisdami 4-1 New Yorko Knicks ekipai, kuriai jie, na, talentų tikrai nemanau, kad bendrai nusileidžia. Ir Evanas Mobley kartu su Jarretu Allenu du nemetantys iš toli žaidėjai. Praėjusime sezone Evano Mobley tritaškių pataikymas
netgi sumažėjo nuo naujoko sezono iki 21%, jam šitą tiesiog būtina pagerinti, jeigu jie kažkaip gali būti kartu aikštelėje, kartu su Jarrettu Allenu. Nematėme kažko, kad pridėtų specifiškai ir polime kažkokių užtikrintų puskablių, dar kažko Evanas Mobley savo žaidime. Fanfaros, kurias ir aplodismentai, kuriuos ir mes jam skirsime po naujoko sezono, gero, įspūdingo kartais netgi darbo gynyboje, jie yra pelnyti, bet progreso kol kas nesimato tokio, kokio tikėjomės, ypatingai iš polimo pusės. Ir ten reikia, kad po truputį tu klaustum, ir gal net ne po truputį klausom, kas yra geriausias Cleveland'o žaidėjas, ar Donovas Mitchell'as, ar Evanas Mobley. Mums reikia turėti, galėti turėti šitą diskusiją, kad ta komanda gerai atrodytų, o kol kas tos diskusijos nėra. Ir bendrai apie visą Cleveland'ą, du mažyliai gynėjai vienu metu aikštelėje irgi nėra, aišku, yra gerai, kai abu dar yra geriausi su kamuliu ir abu nėra išskirtinai gerai besiginantys krepšininkai. Ir dar jau girdžiu, kad jau kalbama, kad na, Donovanas Mitchell'as čia gali kelti sparnus neužilgo, kai jam pasibaigs kontraktas. Nežinau, man tai yra, užtikrinta į trečią rytų konferencijos komandą. Okay. Tai, linkime. Jeigu jie tokie būtų, tai man Evano Mobley asmeninė statistika nebūtų nei nusivylimas, nei kažkas, nes jeigu komandos rezultatai geri, tai geri. Nu, aš noriu pasakyti, kad jo asmeninė statistika gali išlikti tokia pati skaitinė prasme, bet jeigu aš matysiu, nu, tai akimis gali matyti užtikrintesnį žaidimą polime ir užtikrintesnį pataikymą už toli, nors pliki skaičiai gali nepasikeisti. Jo, tai aš tik sakau, kad man labiau lūkesis yra jų komanda, ką pasieks. O žaidėjų, kurie gali nuvilti, aš sakyčiau, kad Viktoras Vembanjama gali nuvilti, nes pirmam sezone gali būti labai stipriai tausojamas, puoselėjimas, ribojamas, nesurengdo tiek daug galbūt įspūdingų pasirodymų, kiek iš jo norėtų ir kiek galbūt žmonės pirktų bilietus pažiūrėti, kaip Vembanjama yra jų mieste. Ir galvoju, kad jis vat, gali būti toks, o Scottui Hendersonui atiduočiau metų naujoko titulą, nes jis atrodo tiesiog jau turėjom bei žaidėjo kūną ir turėtų žaisti. Titlus išdalinsime kitą savaitę. Aš čia užbėgau vienam iš akių. Nėra taip, kad čia, nu, okay, čia mes kalbam apie prizą, kur rinktumėmės iš trijų pavardžių, tai... Nu jo, Vembanjama, Hendersonas, Četas Longrimas. Viskas. Gero, viskas. Toliau, judėkime, aš sakiau, kad gal aptarkime kelis bent jau atsakymus iš NBA generalinių vadybininkų apklausos. Vienas iš klausimų, tai kelis tik tais variantus aš ir esu išsiemęs, nežinau, Ryter, tu peržiūrėjai. Aš žinau, kokie jinai būna. Tai, bet galvoju, gal tu išsirinkai pačiam keiščiausiai kokį nors atsakymą. Bet, ne, užmigau anksti vakar. Supratau, viskas ok. Klausiu jų, aišku, kas laimės NBA finalus ir po lygiai, po 33%, tai yra, na, po 10, palauk, jo, po 10 generalinių vadybininkų atsakė, kad tai bus arba Boston Celtics, arba Denver Nuggets. Trečioje vietoje niekam netikėtai yra Milwaukee Bucks, ketvirti yra Phoenix Suns, penkti vis dar kažkas atsakė Los Angeles Clippers. Vat yra dar vienas tikintis, priminsiu, kad generaliniai vadybininkai už savas komandas balsuoti be abejo negali. Tai kažkas iš priešininkų dar tiki, kad Los Angeles Clippers laimės. Nu, turbūt Lakers. Turbūt neikės. Tai nemanau, kad čia yra, aš šiaip galėjau net ir neišsirinkčiau tokį klausimą, kad čia yra kažkas diskutuotino, man atrodo, vienintelis dalykas, ką mes čia žongliruotume, galėtume ginčytis, tai nežinau, ar Milwaukee'as, ar Bostonas bus iš rytų pusės, nu, jeigu reikėtų rinktis, be abejo, mes suprantame, kad durys atviros yra ir vakaruose lygiai taip pat, bet iš pagarbos Denverio Nuggets, manau, kad tikrai reikėtų rinktis Denverį šioj sezono stadijoje, ne? Aš Bostoną rinkčiaus. Jeigu man čia padėtų tą apklausą, reiktų sužymėti. Taip, Bostoną. Taip, jeigu tau čia padėtų. Gerai. Kas laimės ateinančių metų, šių metų MVP? Generaliniai vadybininkai sako, kad tai bus Nikola Jokičius, 43% netgi, beveik pusę. Antras daugiausiai balsų sulaukęs yra Janis Antetokumpo, trečias Jasonas Tatumas. Įdomu, kad praėjusiais metais net 48% sakė, kad tai bus Luka Dončičius, beveik pusę GM'ų. Tai čia tik tais aš noriu
prisiminti, kad praėjusiais metais panašiai, kaip tu sakai, nu, Clippers aukštai kotiravai, sakėm, čempionai bus. Yeah. Mes praėjusiais metais tikrai aukštai keliam ir Dallas Mavericks po to pasirodymo vakarų konferencijos finale, Phoenix'o nušlavimo ir gavome su šluota per veidą, tai šiais metais niekas taip aukštai jų nebekelia, bet niekas aš visi sakau, kad... Niekas netikė tiesiog jo. Dabar jau... Jo. Bet aš vis tiek kaip nusivylimais. Aš galvoju, kad vis tiek vėl visos metrikos ir statistikos rodys, kad Jokičius yra geriausias lygos žaidėjas, bet jeigu reikėtų spėti už ką pabalsuos galiausiai, biuletenius sumesdami ir kas laimės, tai... Nesakyk. Nesakysiu tada. Nesakyk. Jeigu pradėtum frančizę... Bet jau traukiai tą apklausą. Ne. Ne. Jeigu pradėjai frančizę, pradėtum frančizę šiandien, ir galėtum pasirašyti bet kokią NBA žaidėją. Toks klausimas buvo užduotas generaliniams vadybininkams. Jie visi, ne visi, atsiprašau, 33% pasirinko Nikolą Jokičių, kas labai keista. Antroje vietoje jie pasirinko jau Viktorą Vembanjamą, 23% apklaustųjų. Trečias buvo Janis Antetokumpo, ketvirtas Luka Dončičius, penktas Anthony Edwardsas. Praėjusiais metais daugiau negu pusė, net 55% pasirinko Janį Antetokumpo. Nu, tai šitoj vietoj norėtų atkreipdėmės į šiokį tokį absurdėlį. Viktoro Vembajamos žaidėjo, kur dar nesi matęs, kaip žaidžiam nu, beinlygą. Bet žinai, jeigu jie interpretuoja tą klausimą, koks tu žaidėjas tiki, kad tau sukurs dinastiją ir tu būsi sėkmingas 15 metų, tai jie gal projektuoja, kad Viktoras Vembanjama gali būti juo tokiu, gali būti ten, kaip kiti sako, kad gali būti vos negeriausias visų laikų krepšininkas, jeigu viskas gerai pavyks, tai... Nu, bando su juo, bet manau, kad paprasčiausia yra rinktis Janį iš to vietoj. Jokičius be abejo irgi akivaizdus variantas, bet aš dabar jau vat, dabar šį sezoną galvoju, kad jo, imčiau Dončičių tam, kad vieniu pagaliau sulipdyti aplinkį kažką gero ir pažiūrėti, ką galima su juo pasiekti, nes pripažinkim, kad Dallasas jo neaprūpina taip, kaip reikėtų. Jis ten dažnai atrodo net nelaimingas, bent jau aikštėje, paskui prasideda visi kaprizai, ką tu sakė, ir teisėjam, ir šlenimui. Gal jeigu jis žaistų su tinkamais partneriais ir jaustų, kad kiekvieną sezoną gali laimėti žiedus, ir jo visas tas elgesys truputį keistusi. Įdomus dalykas, į kurį norėjau atkreipti dėmesį, būtent ties šitų klausimų, jeigu dabar startuotume su frančize, du kartus, pirmą vietą yra užėmęs Karlas Anthony Townsas per paskutinius 17 metų. Nu tai rodo tiesiog jo, kad jo, žmonės gali galvoti, kol kas dar nematėm, kaip žaidžia, bet jo potencialas atrodo toksai bus wow, wow, wow. Šiaip, bet tada atgal pasižiūri ir atrodo gan absurdiškai. Įdomu, kad norint surasti amerikietį krepšinką iš to apklauso, reikia iki penktos vietos prieiti. Kur jau randė Anthony Edwardsą. Nu, jo, ten Anthony Edwardsas ar Jasonas Tatumas, manau, kad jie būtų panašiai vertinami. Edwardsas šiek tiek jaunesnis, Tatumas vis tiek irgi dar pakankamai jaunas, duomenis abiejų nuostabus, puikus. Bet keturios pirmos pavardės yra europiečiai. Ok, Rytė, turime taip pat, kalbant apie pirmas pavardės europiečių, turime paskelbtus kelis geriausių NBA žaidėjų reitingus. ESPN reitingą tikriausiai didžioji dalis jūsų matėte. Ten būtent pirmi keturi yra europiečiai. Janis Antetokumpo pirmas, Nikola Jokičius antras, Joelis Embiidas trečias, Luka Dončičius ketvirtas ir Stefas Curry yra penktoje pozicijoje pagal ESPN. Joelis Embiidas gal nėra europietis. Nu jo, atsiprašau, atleisk, nu atsiprašau. Pagal vieną iš trijų pasų, kurios turi... Pagal vieną iš trijų pasų, yra. Pagal rinktinę, kurioje žais dabar jau, tai iš vis yra amerikietis, o pagal savo kilmę, tai yra... Kamerunietis. Iš Afrikos kamerunietis. Jo, tiesiog, nu, galvoje tai buvo tiesiog international. Ir taip pat The Ringer portalas savo irgi yra išleidęs. Kurio man gal labiau net patinka, Nikola Jokičių. Jie rašo pirmoje vietoje šiais metais. Kol kas The Ringer šimtukas geriausių lygos žaidėjų yra... Kaip power ranking. Jo, ir jisai yra jo, jisai kintantis yra, taip. Janis Antetokounmpo antras, trečias yra Stefas Curry, Luka Dončičius yra ketvirtas, penktuoju čia yra Jasonas Tatumas ir Joelis Embiidas, kuris pagal ESPN yra trečias, čia yra šeštas. Na, čia ir yra didžiausias pokytis, kad, pavyzdžiui, Stefas Curry Ringeryje yra trečias, o... ESPN yra penktas. Jau. Nu šiaip šitose reitinguose jie daugiau mažiau gerai sudėlioja ten dešimtuką pirmų žaidėjų ir ten vietos gali skirtis, bet tose reitinguose man labiausiai juokinga kartais būna pažiūrėti ten jų 30-as, 40-as vietas, kai tie kokį lamelabolą įstato, jo, jaunus kaip būna, kaip praėjusiais metais ten įstatė tą klauną
kažkur pakankamai aukštai. Tai vat man, vat tie dalykai šituose reitinguose būna įdomesni ir linksmesni, sakykime. Nes kad jie tą elitą surikiuoja daug maž teisingai, tai akivaizdu. Bet ten ir didelio proto nereikia turbūt, bet kuris iš mūsų galėtų tos pirmus penkis žaidėjus teisingai pasirinkti ir tik tai gal vietas skirtus. Kažkam Janis pirmas, kažkam Nikola pirmas. Jo, ten truputį pasismurgdytų pirmyn atgal. Norėjau tik paminėti, kad Ringerio topė 17 vietoje yra D'Aaronas Foxas, 24 yra Domantas Sabonis, kas liečia Sacramento Kings ekipą. ESPN, man atrodo, Jonas Valančiūnas buvo 99 šiemet, nukrydęs iš 84 praėjusiais metais. Ringeris Jono Valančiūno net neturi savo šimtukė. Ok, turiu keletą naujienėlių, kurias norėjau paminėti. Damian Lillardui atvykus į Milwaukee Bucks, jis nekartą spėjo paminėti, kad jausis komfortabiliai šioje komandoje dar ir dėl to, kad ne vienerius metus žaidimas Portland Trail Blazers ekipoje buvo treniruojamas trenerio Terry Stotso. Taip, teisingai ištariau pavardę, nes kartais Scotso pasakau, Terry Stotso, kuris ganėtinai netikėtai šią savaitę pareiškia atsistatydintis iš Milwaukee Bucks trenerio asistento pareigų. Su Adrianu Griffinu, naujoju Milwaukee Bucks treneriu, pasirodo nebelabai nori dirbti. Yra kalbama, kad jie ten turėjo irgi apsižodžiavimų, nesutapo požiūrį į krepšinį. Kas šiaip jau, manau, mano paviršutiniškų suvokimų yra neblogas praradimas Milwaukee Bucks ekipai, nes taip, vien dėl to ryšio, kad Terry Stotsas turėjo su Damian Lillardu ir dar tiek iš, na, common sense pusės, tiek iš to pačio, pavyzdžiui, Joe Mazulos pamokų praėjusiais metais, žinome, kad pirmamečiams NBA treneriams tikrai neprošal turėti patyrusius veteranus NBA lygoje ilgai pagrindinio trenerio pareigas ėjusius trenerius. Tai šito bent jau vieno iš jų Milwaukee Bucks ekipa neteko ir įdomu, kas keista ir įdomu, kas bus, jeigu jau prasidėm sezoną nuo šiokios tokios trinties. Ir įdomu, ką jau ten Adrianas Griffinas norėjo daryti tokio, ko kas Terry Stotso atrodė nepriimtama. Gal prie Bonkis tiesiog susipyko dėl kažko. Gali būti. O gal kokį, kaip sakyt, Ime Udokos manevrą padarė savo kolegai. Ai, vadinamas Ime Udokos. Ką ten gali žinot? Taip pat dar vieną naujieną mes praėjusią savaitę buvome, ne praėjusią, užpraėjusią, užsiminę apie problemas susijusias su Kevinu Porteriu, jaunesniuoju. Problemas, ką jis ten, yra kaltinamas smurtu artimoje aplinkoje, tikriausiai toks būtų atitikmuo kaltinimų Lietuvos teisinės sistemoje. Ir aišku, ten Houstonas greitai pradėjo ieškoti partnerių, kam Kevino Porterį išmainyti. Čia ne pirmas Kevino Porterio toksai skandalas ir niekas jo komandoje turėti neturi, tai kartu su Kevinu Porteriu ir du antro rato šaukimais Kevino Porterį ir du antro rato šaukimus jie siuntė į Oklahoma City Thunder. Oklahomos ekipa iš karto pamojavo, kaip sakant, Kevino Porterį jaunesnį, sumokės jam tą 16, beveik 17 milijonų dolerių Porterio kontraktą. Tuo tarpu į Houstoną Oklahoma nusintė Viktoro Oladipo ir Jeremy Robinson Earl'ą. Čia tokie labiau Oklahoma tai nebijotinai darė dėl dviejų antro rato šaukimų labiau šito dalyko ir dėl to, kad turėjo tiesiog algų kepurėje tos vietos, kur galėjo sugerti tuos kontraktus ir išsimokėti. Ir Houstonas, kaip ir minėjau, tiesiog nenorėjo šio žaidėjo turėti šalia savęs. Kodėl įdomu dar šitas dalykas, tiesiog, kad priminė skaičius, Oklahoma City Thunder turės 15 pirmo rato ir 22 antro rato šaukimus per ateinančius 7 metus. Neblogai. Tai, neblogai. Įdomu bus, kur juos padėti. Apie Jameso Harino situaciją jau pasišnekėjom, apie Klėjaus Thompsono kontrakto pratesimą ir ten užstrigusias derybas tu irgi netgi šiek tiek spėjai užsiminti ir netgi šią savaitę Bobas Marsas sakė, kad Bobas Marsas buvęs jau generalinis Golden State Warriors vadybininkas buvo, kad tai, sakė, kad tai yra viena iš priešų, dėl ko aš palikau komandą, nes yra nu, labai sunki padėtis kažką bandyti derėtis ir hardbolinti, kaip sakant, su žaidėju, kurio statula neabejotinai bus priešais Chase Center'į San Franciske pastatyta.
Taip va. Ok, judame į mūsų rubriką ant suolo. Tęsdamas smurto artimoje aplinkoje temą, vėlgi sudinu Hornets ir Milesą Bridgesą, kuris antrą kartą per du mėnesius beros buvo apkaltintas tais pačiais dalykais, svaidė biliardo kamuolius į savo buvusios merginos langus, grasino ją ir taip toliau ir panašiai. Charlotte Hornets išskirtinių problemų tame nematė, priėmė Milesą Bridgesą toliau treniruotis kartu su komanda. Taip pat Milesas Bridgesas buvo apkalintas ir smurtavimu prieš vaikus. Tai, nu, čia tas netrodo kaip fainas žmogeliukas. Čia tas pats, kur Lean geria Instagram stories. Jo, jo, jo. Jis pats vaikinas. Jo, jo, jo. Va, kokie gali būti skirtingi Bridgesai? Jo, koks kokie skirtingi tiltai gali būti? Mikelas, koks šaunus jo. Yra... žaidėjas ir atrodo ir vaikinas ir žmogus, kur sužaidžia 83 rungtynės per reguliarų sezoną, nors yra tik 82, o vat yra toks vat Milesas, kur kaip būna, nežinau, dviniai ir vienas tipo kaip Švarcegeris su Danny DeVito. Geras, o kitas, nu, jie gal ne dviniai, bet tokie, nu, visiškai identiški dviniai, iš kurių vienas būtų geras, o kitas būtų, tipo, evil. Jie iš vis tarp kivų nori pasakyti, kad giminystės ryšys nesusiję. Nesusiję, žinau, aš tik sakau, aš tai žiūrovams labai sakau, kad jų net Ne tokia pavardės vienos, bet dar ir su vardo kombinacija, tai jo. Labai panašiai gan ir skamba ir rašus. Turi sadinamą jį, nes aš turiu dar vieną. Mano radare, tai per pastarąją savaitę, ar dvi netgi, nu gerai, vieną savaitę iš viso atostogau, tai radaras buvo išjungtas. Nieko kažkaip reikšmingo neįvyko, kad turėčiau į ką labai okay. kreipdėmėsi. Aš sadinu, pasirodė nedidelis klipukas, kai Benas Simonsas atiduoda savo marškinėlius Brooklyn Nets ir galiui. Ai, nu, ne tiek ten gal Brooklyn Nets ir galiui, kiek Beno Simonso fanui, kuris yra išsitatūravęs Beną Simonsą ant krūtinės. Aš tą faną sadinu ant suolo, nes išsirinkai prastą žaidį. Ką jau ką išsitatūruoti ant krūtinės Beną Simonsą? Ne. Kiek tau reikėtų sumokėti pinigų ryti, kad Benas Simonsą išsitatūravo man krūtinės? Nemažai, tokį, nu, tokia, vat jibalnikas toksai, per papą visą. Amžina tatiruoti. Nu jo, taip, tai yra amžina tatiruoti. Nu tai pasirašyti reikėtų tiesiog su manim kontraktą ir mokėti man po pusę milijono dolerių per metus. Kasmet. Kasmet. Tas iki gyvenimo galo? Nu, pagal infliaciją paskui peržiūrėtumėm kontraktą kas 5 metus. Nu tai kokius... 25 milijonas reikėtų sumokėti bendroje sumoje. Na, jeigu mes čia kalbam apie vienkartinę įmoką, tai turbūt, bet man patogiau būtų kontraktas, kad kasmet gaučiau pinigus. O kodėl tau taip patogiau? Man patogiau būtų planuotis finansus ir nepadaryti kažkokių durnų sprendimų. Supratau. Ok, keliaujame į žiūrovų klausimų rubriką. Eimantas mūsų klausia, ar yra šansas Anthony Davisui laimėti MVP šiemet? Manau, kad šansas yra, tam reikia sužaisti pakankamai rungtynių, kad jis gali žaisti MVP lygyje, jis dar ir praėjusią sezoną parodydavo, ten buvo savaitės kelios reguliariajame sezone, kai jis buvo geriausias žaidėjas konferencijoje ir pagal skaičius dominavo, tai šansas... Gynyboje vienas už 20 žmonių dirbdavo. Šansas yra, reikia, kad jisai būtų sveikas, kad jisai žaistų, kad Lakers turėtų gerą sezoną, o kad Lakers šį kartą jau tikrai bus geri, aš to tikiu, tai... Nepriskirčiau jo gal prie pirmo trejeto favoritų dėl MVP, bet jeigu viskas puikiai susiklostytų, tai tikrai įmanoma. Jo, neturiu ką pridurti, bet šiaip labai geras klausimas, Eimantai, tame, kad šiaip jau diskusijose, kurias aš stebiu, tai jis yra pamirštas. Ir aš pats svarstydamas jau, nu, pamiršęs esu kaip variantą Anthony Davisą, o iš tikrųjų šansų yra, nes kaip ir tu minėjai, Lakersai jau iš karto bus gera komanda šiemet, gera komanda net ir tuo atveju 38 metų LeBronas James'as sugalvotų pasilsėti mėnesį, vis tiek ten bus, kas jį pakeičia ir vienai par kitaip jie turėtų atrodyti neblogai. Jeigu sveikata Anthony Davisui leidžia, jis kaip tik, nežinau, nesu statantis žmogus ir, nežinau, odzų, kaip čia... Linijų. Nežinau, linesų, linijų visų statymo, bet spėju, kad Anthony Davisas yra visai matyt toksai tamsusis arkliukas kaip pasirinkimas,
Tai, bet visai būčiau linkęs už jį užmesti. Nu, priklausomai nuo to, kokia ten ta linija, bet visai būčiau linkęs užmesti, parizikuoti kažkiek, nes matyt, graža būtų galinga, o realiai šansai yra tikrai neblogi. Nes, nes net negalo LeBronui Jamesui reikės tiesiog pasilisėti, būnant 38 metų keletą savaičių sezono eigoje. Ir jeigu Anthony Davis leis pagaliau sveikata sezoną atbūti normaliai, nu, pilni šansai. Mest už nieką, niekam nesiūlyčiau niekada ir pats nieko nemesčiau, bet ar aš pasilaikau savyje tokios tikimybės, kad taip galėtų nutikti, tai jo, jo. Taip, taip, mes nesiūlom ne vienas mest niekada. Kirilas mūsų klausia, klasikinis klausimas, start bench cut, šį kartą tai yra Luka Dončičius, Jasonas Teitumas ir Jimmy Butleris. Neturime Lamelo Bolo, grįžtų Urza berods mūsų klausinėdavo visų Lamelo Bolo, tai laukime, laukime, nors negi jau buvo, kad tau teko mažutis ten lygtis buvo. Bet ten jau tikrai prirašė. Prirašė ir neturėjai kur dėtis. Ten ir Benas Simonsas dalyvavo. Neturėjai kur dėtis. Lengva ranka tiesiog nukatinu Jimmy Butlerį. Butleris gali surengti spūdingų pasirodymų atkrintamosiose varžybose, kažkokiose labai svarbiose rungtynėse, bet iki ten dar reikia nueiti, patekti ir galiausiai iš tų trijų jis yra nu, vyriausias žaidėjas, jau 30 kokių ketverių. Tada tarp Dončičiaus ir Teitumo pasirenkant, nu, turbūt dabar, vat, jeigu šiandien, tai yra lengviau pasiimti ir startint Teitumą. O benčiant Luką, bet jeigu čia galvot apie kažkokios komandos sustatymą ir ilgą perspektyvą, tai vis tiek likčiau ištikimas Slovėnui. Aš startinu Lučą, aš pasakau. Vladimirą Lučičių. Startuoju su Luka Dončičiumi, nuo suolo keliu Jimmy Butlerį ir iškerpu iš komandos Jasoną Teitumą. Jimmy Butleris tiesiog parodė seriją su Bostonu, kuris iš jų yra geresnis žaidėjas. Nu, aš dėl Steveno Smitho vaibelį jungiu. Viskas, viskas okei. Okay. Nu, dar man Butleris yra man tiesiog įsiutinęs mane savo teikais apie Neymarą, apie Taylor Swift. Dar ir tokius dalykus atsižvelgsiu. Ne, tai tvarkink, reikia, reikia, aš pritariu. Tai, bet aš dariu šitoje vietoje visą gero Jason Tatumui. Aišku, ne lengva ranka, bet Jimmy Butleris. NBA Plinter mūsų klausė Jordano Pūlo, 27 pelnyti taškai šiame sezone, klaustukas. Čia vidurkis? Jo, laisvai gali būti, aišku, bet... Na, tai kai ten nieko nereiks laimėti ir tiesiog reiks mėtyt ir gintis nereikės, jo. Tai turbūt įmanoma. Nu, gal ir 29 gal kokie būti su Jordano Pūlo, bet tiesa kaip gerai pastebėjo World Wide Wob. Robert Perez Twitterio... Jo, mačiau tą tweetą, mačiau tą tweetą. Jo, kad atsiminkite mano tweetą, kai Jordanas Pūlas, va tai va, 40 taškų sumetęs šoks piruetus, sinchronizuotus kartu su Kailo Kuzma, kokiai tuo tarpu jo žaidėjas, prieš kurį jis turėtų gintis iš pokašio, berstys taškus. Tai, tai labai patogu yra tokiam skoreriui žaist komandui, kur nereikia laimėti. Labai, tai labai patogu yra. Bus laisvai, gali būti 27 pelnytis kaip per rungtynių, bus vieni iš bereikšmingiausių 27 pelnumų taškų per rungtynių šiame sezone tikriausiai. Ege Vad. Ege.vad yra account name'as šito žmogaus. Šiaip labai, kas nesažiningiau, Lillardo trade'as ar Duranto perėjimas į Golden State Warriors, tai, o, tai aišku, Duranto perėjimas. Tai Duranto perėjimas visiškai čia nepakeitė tai tikrai tik galios svarstyklių. Į NBA čempionų komandą ateina Kevinas Durantas, o visi tie, kurie prieš tai laimėjo žiedus, jie toliau yra toje komandoje. Nu, tam žinai, tą sezoną Warriors nelaimėjo, jie nugalėjo Thunderus, bet 3-1 paleido finalą, bet jau prieš tai jie buvo tapę čempionai su tas sudėtim ir pas juos atviršaus ateina KD. O čia Milwaukee's, nu, nėra taip, kad visų pirma nieko neprarado. Holiday, kurį atidavė, galiausiai atsidūrė prieš pas jų pagrindinius varžovus. Antras dalykas, Lillardas yra labai geras krepšininkas, bet nu, jis neiškelia Milwaukee dabar jau iki tokių aukštumų, kad ten jo, ne, tai ne, jau visiškai, Lillardas, visiškai Lillardas nėra kaip lygio žaidėjas. Nebeturėjo bejonių, kad nu, gal lygiais jie ir nėra taip toli vienas nuo kito, bet esmė ta, kad va, dabar dabartinis Damianas Lillardas ateidamas į dabartinį Milwaukee, kuris dar atiduot turėjo netiek mažai, nu, nepadaro jų netgi
favoritais rytų konferencijoje, kaip mes matom, nes daug kas vis tiek truputį labiau eina į Bostono pusę. Jo labiau jų nepadaro favoritais laimėti žiedus, nes dar kitoje konferencijoje yra ir Denveris, ir dar daugiau drakonų. Tai, nu, aš sakyčiau, kad be abejo lygos balansą labiau nužudė Duranto perėjimas. Nebijau. Čia įvyko pakankamai sveiki, normalūs mainai, kurie NBA ekosistemai nepakenkė. Arnas mūsų klausė, ar OKC per ateinančius 10 metų turės jos dar sėkmingesnius, negu turėjo 10 metų su Kevinu Durantu ir Russellu Westbrooku. 10 metų. Nu, 10 metų NBA lygoje labai sunku projekto, dar ypač kai jie tiek šaukimų turi, nu kas čia dabar žino, kokį ten perlą jie 26 metais pasišauks. Bet jeigu mes žiūrime tai, ką jie dabar turi... 28 gal Viktorą Vembanyamą. Naują kažkokį atrasti, ispaną kokį nors. Viktor... Viktor Vembanyom... Mo? Vemba Niama su N, su tuo restiniu. Niama. Bet jeigu dabar žiūrėti tai, ką jie turi, tai turi jauną komandą su super žvaigždė Shai Gilgeous-Alexanderiu. Daug tikėjimo, kad Josh Giddy gausis kažkas labai solidaus. Nu ir čia tą Holmgreną pagaliau pamatysim, tai ar... Aš tai manau, kad gali būti vien jau dėl... Per 10 metų, nu nes ką pasiekė Thunderiai su Durant? Tai nieko ypatingo, nepasiekė vieną kartą finale buvo. Čia yra buvo vienas NBA finalas. No. Ir vienas pirmavimas 3-1 prieš mega komandą Warriors vakarų konferencijos realiai, finale. Realiai biški feilas paėmus tai, ar gali Thunder per 10 metų vėl atsidurti NBA finale? Manau, kad taip. Nu, galim kaip Thunder pasiekimą priskirti, kad jų žaidėjas, Kevin Durantas, buvo tapęs lygos MVP, po to dar Westbrookas tapo. Taip. Ar jie gali per 10 metų turėti du lygos MVP? Čia gal labiau sakyčiau ne, gal kažkuris vienas taptų per tos 10 metų. Bet gali Gilgeous Alexanderis, gal du kartus gali tapti. Vot, jo, tai, nu, bet per 10 metų, kad jie atsidurtų finale, tai jo, dar jie apsistarė šaukimais, ką tu ir sakėjai. Jie tikrai kūrė gerą ateitį ir strateginius gerus sprendimus priminėjo jau ne vienerius metus. Tiesiog, kai tu žiūri tik į aikštę, domiesi tik tai tuo, kas vyksta krepšinio aikštėje, tau Thunderiai pasidaro neįdomi komanda, nes jie du metus dėl nieko žaidžia. Bet jie per tuos du metus padaro daug gerų darbų, kad būtų geroje pozicijoje, kur dabar jie yra. Tai, geras šiaip klausimas, paprovokuojantis daug diskusijos, bet aišku, kad nu, 10 metų priekį prognozuoti yra absurdiška. Man jisai įdomiausias yra tuo, kad man verčia atkreipti dėmesį, priminti, aš pasikartosiu, atsiprašau, rytai reikiau per tave tiesiog, bet kad nu, šiaip jau paėmus žaidėjus, kuriais yra buvo tapo Kevinas Durantas, Russellas Westbrookas, Serge'as Ibaka, James Hardenas, Jeffas Greenas, tai tas dešimtmetis Oklahoma City Thunder buvo nuvilintis realiai. Nu, vienas rungtynės finale būt laimėjus su Kevinu Durantu, Russellu Westbrooku ir tarkim ten Hardeną galėjau atmesti, pasilikti tiesiog su Serge'u Ibaka ta trijulė. Yra per mažai. Tiesiog, aišku, mes žinome, ten ir Kevino Duranto traumos buvo, ir Klaus Thompsono stebuklai tais metais vienais. Bet tai yra nusivylimas. Kevinas Durantas yra, nu nežinau, čia dabar jam irgi ten per pėdą nesiseka dar kažkas ten skaitinę prasme, jisai neturės gal ten 6-7 titulų ar MVP liks tik su tuo vienu ir taip skaitinę prasme atrodys, kad jis ten prastesnis labai žaidėjas už, nežinau, Hakimus Olaidžiuvonus, bet taip nėra. Kevinas Durantas yra, nu, generacinis talentas, kaip sakant, kuris turėjo tikriausiai daugiau ir Oklahomoje pasiekti. Nereikėjo iškelt klubo iš Sietlo, būtų lygęs Sietlė, būtų laimėję viską. Būtų laimėję viską, būtų 5-6 titulus, 4 MVP. Patys kalti, kad persikėlėjai kažkokią sušiktą Oklahomą. paskutinis klausimas, Povilas mūsų klausė, kur, nežinau, kur, tiesiog paskaitysiu, kur labiau norėtumėt, kad Buzelis atsidurtų? Spurs ar Pistons? Pistons? Tu davė labai blogus pasirinkimus, nes okay, Pistons šlovingi laikai yra praeityje, jie yra turėję tas dvi dinastijas, Isaiah Thomaso ir Larry Brown'o vadovaujama Billupso Hamiltono Prince'o dviejų volo su tą padalinį smogiamą į būrį. Dabar Pistons yra nušūdo krūvą realiai, o Sparsais kažkaip tu vis laik tikėdavai, kad ten procesai teisingai vyksta ir gal jie kažkiek per vėlai nustojo būti laiminčią komandą ir draskytis dėl ten 8 vietos vakaruose ir per vėlai pradėjo rebildintis, bet jie rebildinasi teisingai.
ir jiems pasisekė, aišku, Vembanijamos loterijoje laimėti. Tai ar aš labiau norėčiau matyti Matą Buzelį su Viktoru Vembanijama, ar labiau norėčiau matyti Matą Buzelį su tuo metu kokiu 3-5 Bojanu Bogdanu? Su Keidu Kanigiemu. Ai, su Keidu Kanigiemu. Kylianu Heisu, Jamesu Weismanu, Marvinu Begliu trečiuoju. Su Jamesu. Marvinas Begli, tai yra įspūdinga. Taip, Jamesas Weismanu. Tai jo, šitų tai tikrai aš irgi Spursus labiau norėčiau matyti. Ypatingai, jeigu, nežinau, aš tiesą pasakius, nu, apart highlightinių mixtape'ų, tai aš nesu matęs, kaip žaidžia Matas Buzelis, bet yra, aš esu skaitęs daug pasvaigimų, kaip tai gali būti įžaidėjęs 2 metrų 5 centimetrų ūgio. Sparsai įžaidėjo kaip ir neturi. Gal dar ir didesnis, gal dar auks. Sparsai įžaidėjo kaip ir neturi tokio tikro, ten va, dabar da, Jeremy Saukenas yra statomas įžaidėjų kartais. Kas palauk, ką ten pasirašė? Kažką pasiėmė, palauk. Pasiėmė kažką. Nu, žodžiu. Sekundę, aš tuoj įsigilinsiu į situaciją. Ai, nu, Trey Jonesas, čia nieko rimto. Ne, nieko rimto. Tikrai nieko rimto. Nieko rimto ten neturi ir jeigu Matas Buzelis galų galia tikrai žaidžia žaidėjų, tai fantastiškai jis ten limpa ir pralimpa. Tai, aišku, tokia komanda labiau priminanti ne tikrą komandą, o tą eksperimentą, kurį turėjo Toronto Raptors su visais 2 metrai 5, 2 metrai 11 centimetrų ir mes žaidžiam su tokia komanda. Ir Vamblytų. Ir Vamblytų, jo. Aš iš vis nesu matęs Mato Buzelio akise, tai... Nu, akise esi tikrai matęs. Nu, nu jo, ne vieno kaip jo veidas atrodo, tai ne vieno jo krepšinio veiksmo nesu matęs. Tai, tikrai nesu. Tai, neturiu absoliučiai jokios nuomonės ir jokios supračio. Nu, tai va, tai bet mes kalbam apie lietuvį, kurį skautai mato kaip topinį šaukimą, tai akivaizdu, kad yra didžiulis talentas, didžiulis potencialas. Nu, tai... Aišku, aš jį norėčiau matyti geroje organizacijoje, ne Šudinoj. Nu, Spars turi geros organizacijos reputaciją. Ir dabar turi Viktorą Vembanijamas po savo sparnu. Tiesiog drive-by shootingas yra į Detroito Pistons pusę. Nu, blogiau būtų Šarlotė. Šarlotė Hornets yra kryžius. Ir aš čia jau kitam podcast'e esu... Žinai, kažkokiai laidai gal top 5 blogiausias organizacijas galėsi... Jo, žiūrėk, aš kitam podcast'e esu apie tai užsiminęs ir tiesiog į meterį sakiau, kai komentavau Zvezda žaidė su Monaku, dabar Eurolyga paduoda apie žaidėjus tokią lentelę, kur apie jos kažkokie įdomesni klausimai, informacija kokia nors būna. Ten, pavyzdžiui, kokios muzikos mėgsti, ten koks tavo neatskleistas talentas ir kažką, tai ir ne manė nedavėčiau buvo klausimas, kokia yra tavo didžiausia baimė, ko tu bijai. Ir jisai atsakė, nu, lietuviškai tai būtų širšių, bet tai yra pateikiama anglų kalba. Hornets. Ir aš tiesiog, Hornets. What's your biggest fear? Hornets. Ir aš tada taip pajokaut savo leidau, subtiliai labai, kad, na, neaišku, ar tai yra širšės kaip gyvūnas, ar vis dėlto tai yra Charlotte Hornets organizacija, nes prisibijot, prisivengt Charlotte Hornets profesionaliam krepšinkui būtų pakankamai sveikintina. Tai ryti, kitai savaitėje, ką mes padarysime, mes turėsime sezono apdovanojimus išdalinsim savo, pamandysime abu kartu nutarti po tas 10 komandų rytuose ir vakaruose, kurios bus playoffuose / play-in'e. Taip. Ir dar prašysiu tavęs 5 blogiausias top 5 blogiausias Vilnius spoileris. Pirma vieta Charlotte Hornets, antra vieta BC Wolves, trečia vieta Minnesota Timberwolves. Okay. O ketvirta, penkta sužinosit kitą savaitę. Nuostabu. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad siunčiate klausimus. Sekite mus trigubas dublis eteryje, pirkite sil.lt sporto ir laisvalaikio prekes. Iki susitikimo. Kitą savaitę viskas. Laidų maratonas prasideda, mes su ryčiu nebesilsim. Ate. Iki. Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Švyturys Extra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.